šventės. Šita šventė, vasario 16-oji, yra ypatinga, nes tai yra mūsų valstybės gimimo diena. Valstybės, kuri tiek kentėjo karų, tremčių, kalbos draudimo, bet atsitiesė ir dabar yra laisva. Taigi švęskime visi kartu, o ko labiausiai mums visiems trūksta? Bendrystės jausmo, oraus patriotizmo, nes turbūt nepaslaptis. Jeigu būsime vieningi, nebus baisus nei jokie vidiniai, nei išoriniai priešai. Mes visada jūsų laukiam, mes visada jums atviri, mes visą laiką skelbėme. Būkime geranoriški vieni kitiems, bendraukime, mūsų namai visada atviri jums. Galiu pasidžiaugti ir pasakyti, kad dėl to, kad šiuose namuose yra labai stiprus bendrystės jausmas, mes išlikome ir šiemet švenčia mokytojų namai 70 metų. Gegužės pabaigoje, 26 gegužės, mes skelbsime savo jubiliejinius metus teatralizuotų koncertų kemelyje. Parodysime visus mėgėjų meno kolektyvus, o jų yra 18 mokytojų namuose. Ir tada per Lietuvos radiją girdėsite kultūros ir švietimo centrų Vilniaus mokytojų namams 70. Ir dažnai girdėsite nuo gegužės mėnesio tokį pranešimą, skelbimą. Labai prašyčiau, jeigu jūs esate, ar turite kažkokių ryšių, ar esate labai susiję su mokytojų namais, užeikite pas mus į 207 kabinetą pas Ramūnę. Arba parašykite ramunė@kultūra.lt. Mes kūrėme filmą Namai pilni kultūros. Režisierė Laima Lingytė, ir tas filmas bus parodytas, jeigu spėsime, gruodžio pabaigoje per Lietuvos televizijos kultūros kanalą. Ir mums labai reikia duomenų bazės žmonių, kurie yra palikę arba dabar palieka ženklą mokytojų namų gyvenime. Taigi ramunė@kultūra.lt arba užeikite į 207 kabinetą, atsineškite, ką turite susijusi su mokytojų namais, ne tik savo prisiminimus. Tai aš kaip visada sveikindama jūs, nuoširdžiai dar dėkoju ir žmonėms, kolektyvams, kurie atvežė savo dovaną jums, vilniečiams. Tai mūsų seni kolegos iš Latvijos, Rygos, Imantos kultūros ir laisvalaikio centro, jie šiandien atvežė du kolektyvus, jaunimo šokio kolektyvą ir vokalinį. Beje, mes su Imantos kultūros centru jau draugaujame lygiai 10 metų. Ačiū jums, kad jūs atvažiuojate. Taip pat nuoširdžiai dėkojame mūsų svečiams, naujokams, Jadvygos Čiurlionytės menų mokyklos moksleiviams ir mokytojams. Čia mokytojos, dėstytojos Aušros Liutkutės iniciatyva. Ačiū labai mokytoja Aušra Liutkutė. Mes tikimės, kad tikrai bus labai gražus sveikinimas iš Varėnos. Ir žinoma, mūsų dažnai šioje scenoje stovinčiam chorui nusilenkiu, chorui Laisvė. Jūs irgi puošiate dažnai mokytojų namus savo skambiomis gražiomis dainomis. Taigi,